Sergejus Maslobojevas tavo kovą pavadino šūdų krūva. Kaip dėl to jautiesi? Žodžiu, tu siuntimas labai į pensiją, aš matau, ne? Pamiškai, ja. Kokią traumą gyvenime esi gavęs, kad nusprendėjai, kad štai, noriu tokios šukosinos? Kam tu čia maivaisi, negali būti normalus kovotojas? Nes atrodai, kaip klounas, klounas! Ten, kur nors rytuzo klube, aš sėdžiu, o, imperatorius, reikia tu nesusigesti. O ką tam veikia rytuzo klube? Kiekvieną kartą, kai nueinu, kiek buvęs, tai įsimėlio atrodo. Ten ir visus pinigus savo palaidai? Investavimas, tai vadinasi. Ant tiek pasikeičiau kaip žmogus, manęs jokie moteris nebegali palaužti. Eksi seks teipų daręs? Esu, jo. Kaip sekėsi? O. Atsargi, atsargi, nesužiūrėjai. Atrodėjai ganėtinai pasileidęs laidoje meilė be sienų. Nueinu į giminės balių, man mažiau, mačiau, kaip sako, bučiavai su sena tarka, sako. Tai ar teko projekte pastuksianti kuriai nors ukrainietė į lizduką? Ačiū už atsakymą. Prašė nesakyt. O kelias prašė nesakyt? Ja. Nu, kažkaip jis viską pradėjo tempti ir iš namų, pardavinėt. Gal kas jam negerai? Nesupratau. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? Autogidas.lt – protingas pasirinkimas. Gelomertol. Prašom įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Aš manau, mes tikrai visi susidurėm kartais su tokia situacija, kai taip norisi kažką tai pasižiūrėti. Delfis jau nieko neberodo, nepatogus klausimai jau pasižiūrėti, daugiau internete nėra nieko naujo ir šviežio, net tas pats Netflix'as jau mums yra atsibodęs. Ką reikia daryti? Keisti savo lokaciją. Ta labai paprasta padaryti su Surfshark. Tiesiog pasikeitė savo VPN'ą ir toks jausmas, kad jau būtume kokioj Amerikoje. Ten mes galime pasijungti prie amerikietiško Netflix'o, HBO Max arba pasidaryti savo Disney Plus, kuriuose rasite dar daugiau įvairiausių dalykų, kuriuos galite žiūrėti. Tai tik vienas iš privalumų. Ir antra priežastis, dėl kurios verta pakeisti savo VPN'ą ir lokaciją, tai yra dėl to, kad jūs galite rasti daug pigesnių lėktuvų ir viešbučių bilietų internete. Iš užsienio, kaip žinia, kartais galima surasti lėktuvo bilietų net 100 eurų pigiau. Tad pabandyti iš tikrųjų yra verta. Ir be jokios abejonės, aš jums turiu dovanų. Net 83% nuolaidos ir dar 3 nemokami mėnesiai papildomai, jeigu tiesiog panaudosite kodą nepatogus. Gero naudojimo, malonaus žiūrėjimo. Pasiruošęs. O tu dažnai interviuini? Šiaip taip apskritai. Nelabai. Kodėl? Ką, nu... Ne faina tau? Faina. Taigi tu gerai mokyti interviu susakinėti. Kaip kada, iš tikrųjų. Nu, mane labiausiai nervuoja tai tie sportiniai interviu. Tai kaip tau sekasi, ką manai apie varžovą ir taip toliau. Tai tokie mane erzina, stengiuosi vengti, bet nu, kai reikia, tai ir atsakinėjau. O kodėl? Ne, tu aš manau, kad visi mano varžovą ir lavonai. ne, taip nemanau niekada. Pavyzdžiui, pasijungęs tokį straipsnį, nu, net nesinorėtų spausti man tenai. Teoriškai taip, tu teisus, labai geras požiūris tavo. Bet nes tu pats toksai gal esi smagus kovotojas, ne? Toksai žmogus, nes šiaip smagus žmogus pradėk nuo to. Mano žmona didelio tavo fanė yra. Aš jau nebegaliu būti tavo fans, pats supranti. Pats supranti, poniatkas neleidžia, žinai. Ne, mes abu tavo fanai bus atviras, taip man labai patinka tavo tas žaismingas požiūris ir plius, žinai, tu pasimaivai, o kai ateina laikas kovai, tai po, žinai, tu irgi pasireiškia. Nes esu daug labai matęs video, kur, žinai, prieš kovą gal pasimaivo ir paskui stipriai prasileidžia. Nu jo, tokie labai trendina, žinai, nu būna, ne? Jo, atsakomybė susitinkė jo, tie ir paskui žmonės ir to. Parodo kaip high expectations. Jo, hype atavisa. O tu pajutai, kada atsirado tas tavo noras, toks ir pojūtis, reiškia išsiskirti? Jo, šiaip iš tikro senokai jau norėdau, bet vis...
taip tik tais po truputį tai gaudavosi. Tai tenais, pavyzdžiui, kai būdavo 16, ten buvo galima oazijai, tenais vykdavo, tenais visi eina nuo tokios platformos, eina į tą ringą, po to nulipa ir perlipa. Aš ten bandydavau, tai persižegnoju tenais ir bėgu, bėgu ir prašoku tenais, dar vis kokį nors bajeriuką tenais bandydavau. Lygioj vietoj bandydavau paskui, ne? Tai sostai visi vėliau tik atsirado. Jo, dar tik vėliau atsirado ir tenais labai norėdavau ir va pats žiūrėdavau, vizualizuodavau tenais, eidavau į mokyklą ir ten įsivaizduodavau, kad milžiniškose aš esu arenose tenais įdinėjantis tenais. Ir pats, nu, žiūrėdavau ten tos amerikiečius visokius, kaip tenais princas Nasimas. Nu, jis Amerikoje kai kovojo, ta prasme. Tai, bet šiaip jis iš Anglijos yra. Tai man jisai taip pat žiūriausias yra. Nu, tai va, kaip jisai viską šneka, kaip jisai treniruojasi, tam tu šokdamas. Jis tavo kvėpimas. Nu, nori pramokti šio mokytojo. Yra jisai, po to dar va, mano treneris pagrindinis įkvėpėjas irgi. Nu. Vat man įdomu, kaip žinai šitoje situacijoje, nes dažnai būna žmonės kaip ir ten gal, nu, sakykime taip, Kaune man kažkodėl taip atrodo, kad seni, neįsišok, ką tu čia, tipo, žinai, nesvai, ką tu čia darai, seni, tipo, žinai. Yra tikrai jo, toks dalykas. Kaip tu vat su to susidaroji, nes dažnai kartais kelių žmonių nuomonė gali labai tave, žinai, iš karto, sakykim, tavo fantazijas arba svajonės, nu jo, nesąmonė, ką aš iš tikrųjų čia darau, blemai, gal reikia taip, kaip jo, visiems. Jo, šiaip būna tikrai ateina, kam tau čia to reikia, ką tu čia darai. Ir nes nemažai pat... irgi tokių atklausimų taip, buvo, taip, žinai, taip. Kam tu čia maivaisi, negali būti normalus kovotojas? The king is dead, long live the king! Dovydas Rimkus is here in King of Kings! Pats pagalvoju, nu, bet iš tikrųjų aš pats pamastau, nu, ir kas iš to, kad aš būsiu toks tenais, susikoncentravęs tik į kovą ir tenais, nu, toks... Tų kovotojų tokių yra labai labai daug, žinai, ir nu, jiems... kad ir, pavyzdžiui, va, pasižiūrėk, daugelis iš tų kovotojų tenais, va, aš esu matęs, va, tenais vienas 100 kovų kažkur turėjęs, tenais pasaulio Lietuvos, ten beveik kiek ten tų čempionatų visko laimės, bet, va, bam, ir ten kiek girdėjau, nebesportuoja, va. O, va, aš dar tų Lietuvos čempionatuose, man tose čempionatuose mėgėjų net nesiseka, ten man, ten, va, aš ten Lietuvos čempionate kokiam, ten, man atrodo, antrą vietą turėjęs, pabaltis irgi ten, antrą iki finalo kokio maks, ten ištempiu ir viskas. Man kažkaip net nėra tos emocijos, nėra to malonumo kovoti, kur nieks nežiūri, žinai. Mhm. Kažkada paauglystėje tai būdavo tas... Dėl tik tai titulo kažkokio, dėl kažkokio jo titulo, nu, dėl kurio niekas nesužinos, nes va. O pavyzdžiui, aš ir vieną dalyką suprantu, kad, nu, tu kovoji, ane, ir... Mėtausi kažkaip čia mintise. Ne, pergiam, atsipalaiduok. Viskas gerai. Arba tytis, niekur neskubam. Rimkenzo yra labai rimtos dietos, tai jisai, jeigu daja palps, čia irgi bus bazė. Tiesiog pasodinsiu, pakelsiu, čia yra specialiai du medikai pasodinti šalia sėdi. Tai tu labai stipriai dabar kovai ruošiesi, ne? Tai žinokit, jeigu jisai palps, čia standartinis situacija. Bus, ir jeigu iš tos kraujas bėgs, aš net nesakysiu nieko. Ja, tik pasivalėsim. Jo, jo. Pasakysim, kad arba tai išsitikai. Arba ta, va, apsiliejai netyčia. Nu, tai pabaikim mintį tada, ar ne? Kai tu sakai, ten kovojimas dėl titulo, toksai gal pasidaro, to pasirodo šiek tiek beprasmis, kai tu negauni to emocinio kažkokio pasitenkinimo taip, iš... Taip. Žmonių kažkokio tai kiekio, kuris riumoja tavo vardą ir džiaugiasi, kad tave pamatė? Va, nu, tipo, norėtųsi tą titulą iškovoti didelėse arenose prie daug žmonių, žinai, gauti diržą aplinkuose, o ne tiesiog ten medalį. Ir va, nes ten dažniausiai tokie čempionatai būna rengiami kur nors mokyklose, kur mato tik tavo treneris, tavo tenais artimiausi draugai ir tenais kokie irgi iš treniruočių salių. Ir va, tokie va, man titulai nelabai, ką reiškia, tu vis tiek rizikuoji savo tenai sveikata, visko, tu trankaisi tam toj mokyklos salėje, pinigų negauni nieko ir tau apie nieką čia. O čia tu, pavyzdžiui, va, pavyzdžiui, aš dėl ko darau ten tos įėjimus, tenai šiek tiek to lengvo treštovko, tai yra dėl to, kad aš nu, noriu palikti savo tokį ir atsiminimą ir žmonėms suteikti tą emociją, va pats norėčiau, nes aš žinau, ką reiškia, nu, tipo, matyti tuos kitus kovotojus, tą emociją aš pergyvenu, kurią suteikia tie kiti kovotojai, bet ten turiu, pavyzdžiui, kovotoje dabar kovos Michael Venom Page'as, ten SMMA savo debiutą, aš jį ten buvo nokautavę paskutiniai, nu ne paskutiniai, bet jo pirmas jo pralaimėjimas ir jis buvo nokautų
ten aš negaliu žiūrėti, mane kaip nervuoja, atrodo, kad mane ten pakirto, žinai. Ir aš negaliu, kaip norėčiau pamatyti, lėkti į tą Angliją gyvai stebėti, nu, nes man jisai toks žiaurus. Toks fanas tai esi. Net šurpuliukai nueina ir va, aš noriu tą pačią emociją perteikti, žinai. Žmonėms su savo kovom ir va irgi matau žmonės, va, o, rimkensa. Ir dabar atskiriu į tuos žmonės irgi, nu, bet galvau, kad iš kovos menų, žinai, didžiausi mano fan, ten būna įėjimų ar dar kažko, bet dabar, jeigu matau, kad iš toli rėkia rimkensa, tai dabar suprantu, kad meilė be sienų fanai, čia yra vyresnė. Va tai va, tas šau davė tau daug? Tos šiaip iš tikrojo vyresnių žmonių tokių emocijų perteikimo tokio. Nu, nes aš tenais atsipalaidavau ir buvau toks, nu, nes kadangi man pasakė, jo, kaip kur nors su draugais kažkur, kokiam platukė sėdėjau. Ir jis sako, man nebijok, viską mes iškirpsim, parodysim tave kaip poną. O, gerai, tai man čia neatrodysi tikrai kažkoks. O, viską įkėlė. Tai prodiuseriai tave apgavo? Iš dalies. Pyksti? Ne. Kažkaip pradžiui galvojau, ai. Pradžiui galvojau, o dieve, ką aš ten pridariau, kaip blogai, ten taip, o kaip aš čia atrodysiu ir taip toliau. Bet po to, ai, kaip sakoma, už savaitės pasimirš, nes čia irgi kaip ir po kiekvienos kovos sukovoji. Turi prisiminti tokį dalyką, kad nu, savaitė bus, ai, pas viskas bus gerai ir tu turi turėti kitų tikslų. Tipo, neturi gyvent praeitim, va, kažką laimi, viskas. Tu laimėjai dėl savęs, tai viskas gerai, dėl to draugai, viskas. Ir eini toliau. Visada kiekvieną kartą pasiekęs kažką turi naują tikslą galvoti. Klausyk, klausimas labai geras. Nuo kada supratai, kad tavo sporto šaka yra tavo gyvenimo variklis? Traumą tokią gavau ir po tos traumos, va labiausiai tai po tos traumos, ten akidobės lūžė ir tėvai uždraudė man iš vis ten sportuot ir mama neleido į jokias eit varžybas, jau tipo pamiršknyti treniruoti, žinai, ir mane uždarė, visada norėdavau irgi vaikystėje, ten esu gavęs tipo Xbox'ą davanų, bet taip ir su juo nežaisdavau niekad, nu, nes tipo mažas telikas namie būdavo ir mane uždarė į tą, nu, pas močiutę. Močiutė mano labai griežta, žinai, tenais pagal savo gyvenimo ritmą gyvenimą. Jo. Ir tenais man davė, ir kažkaip keista buvo, nes močiutė visada mus kalbindavo įdarbinti kažko, nu, tipo, visada ten jai padėti ir taip toliau. O čia mane, veiklos. Jo, veiklos visada ten pasieinai. Nuo ankstaus ryto iki vakaro veiklosi, ten tai ten ta daro pati, ten viską meistrauja ir taip toliau įsirengia ir taip toliau, nu tokia, iš kurios galima pasimokyti. Ir mane uždarė į kambarį, davė man, turėjau savo nuosavą kambarį, nu, niekad nesutrėjęs prieš tai. Ir teliką didelį, Xbox'ą ir sako, tipo, žaisk, tavo maistas į tą ir aš galvau, va, čia tai gyvenimas, galvau, nu va, nuo treniruočių pasis viską. Dvi dienas pažaidžiau, tą perėjau žaidimą, tą perėjau, tą. Ir tokia tuštuma viduje pasidarė, nu, kad tipo, ne čia tas gyvenimo variklis ir ne čia ta laimė, kad tipo, tu tiesiog apie nieką gyveni. O va, tada aš tada supratau, kad man reikia ir sportuoti ir nu, kažką bent jau vystyti ir manau, ir aš savim tikėjau, kad aš tikrai galiu kažką pasiekti. Ir ką tada? Ir tada aš atėjau. Galvojai, slaptai, jo, nuėjau į tą, į šiltnamį, slaptai išsliūkinęs iš savo prisitraukimus darau ir taip darau prisitraukimą ir jaučiu, eina į kitos, sakydomis. Au. Skausmai, ne? Jo, skausmai, toks nemalonus jausmas, ten, žinai, nes jinai buvo siūto ir darau prisitraukimą. Močiutė, ką tu čia darai, slaptai? Ką tu čia darai, sakai? Su pagaliu. Jo. Greitį kambarį. Ei, kompu greitai žaist. Greitį kambarį. Pristraukimus iš čia daro. Gerai, kaip skamba dabar, ne? Na, iš tikrųjų keistai. Bet va, po to dar iš draugų ten būdavo irgi tokių, nu ką, sako, aš lėksiu į tą turnyrą, tipo, kovot, nu, tau jau neteksiu. Tai jau nervuojas, gal, nu, tu šūdžiau, nu, dar taip pasakyk. Ir taip jau buvo daug kas, žinai, nurašė, žinai, bet ačiū Dievui, tas, toksai, po to dar buvo įdomi, kad tipo, su tėčiu, prašau, tenais visaip. Nu, tipo, atrodė man tuo metu, kad nieko gyvenime daugiau neįmanoma veikti, tik tai sportuoti ir noriu siekti, žinai.
Ir tėčiui sakau, ten su tokiu treneriu pašnekėm, jau slaptai man leido į treniruotės lėk, žinai. Ir ta, tipo, ir labai bijojau galvą gauti, tada su šalmu visą laiką boksavaus. Ir taip gavosi, kad ir tėtis išleido tenais į varžybos po 2 mėnesių, žinai. Ir ten, nu, pasitikrinom, sako, čia chirurgas turėjo prie mamos, sako, tipo, mama įsivaizdavo, kad sakys, nu, va, čia tau sako, kaip šita vieta, sako. Nu, sako, čia paliekam tą plokštelę ir sako, jeigu trenks, tai sako, čia bus sustiprinta vieta. Mama, tokia nervuota, pikta, bet taip gavosi. Tai tu Iron Man'as tapai? Turi dar plokštelę tą? Sustiprintas, turiu dar ir. O ne? Jo. Pastiprinimas. Tai ta, mama nelabai laiminga ir po to gavosi taip, kad ėjau slaptai treniruotės, po taip susidėdau, ai, nu, su draugais, taip, sporto salė, kažką pastumdyt. Ai, nu, šunuojas, ir taip, žinai, slaptai, ir po to dalyvavau varžybose, užblokinau mamą, močiutę, ten visus kitus giminaičius, tik tėvukai žinojo, ten tą kovą laimėjau, ačiū Dievui. Ir žiūri, ten rankšlastis kažkoks, ten mama po to, sako, kas čia, sako, ten iš kovos menų. Nežinau, sako, tai kovoji čia. Nu, jo, sakau. Nu, ir taip nesustabdė manęs, ir taip, ir po to tos pergalės tęsis ir viskas, taip, tu, ačiū Dievui, kad... Po to... Kaip dabar mama reaguoja, klausyk, tavo kovos artėja? Mama jaudinasi labai, bet, va, pavyzdžiui, kai pradėjau kiaukiai profesionaliai kovot, kai pamatė tuos visokius iš to, kaip to... Iš šau elementus? Pusės. Jo, iš šau elementų, iš tai, kaip aš viską pertikiu ten kovos, nu, ten ringė, kad kartais ten kokiu nors fintu padarau. Tai jai labai patiko tas ir ten su draugiam, net vyresniam, žinai, kur net kovos menai ir ten smurtas visada ten prie, žinai, ten asmenininkais. Tai jie varo su plakatais, riekuje, džiugauje, nu tas yra labai smagu. Padeda tai? Jo, iš tikrųjų labai patinka. Ir net kartai per tas pirmasis kovas, kurio atidarimo būdavo, tai girdžiu ten mamos net balsą per tą įrašą, žinai, tai tikrai labai malonu. Mamos balsai. Nužudyk! Riekia, ne? Ar buvo jokinga, kad ta su priešniko mama ten kažką menavo. A, ne? Sariek, nereikia, nesinaus, Ne taip, ne draugiškai, žinokai, tik bet fain. Supratau. Gediminas Mackevičius klausia tavęs. Kam tas nenormalus ir psichotiškas savęs aukštinimas prieš kovas ir tie kvaili išsišokimai kovos metu? Tik nereikia sakyti, kad miniai linksminti, nes atrodai kaip klounas, sorry, turi tai išgirsti. Nu, visų pirma, tai... atsakomybės jausmas didesnis, sutelkiamas tai kovai ir tu... Kaip pasiklaunini? Ne, kai save įstatai į to žmogaus, nu, į tą... Kaip ten? Personažą? Į tą personažą, tarkim, vis tiek imperatorius. Nu, tu tikrai neisi, nebėgiosi visą laiką po ringą tenais ir pasidavinėsi ten kaip nors. Jeigu tu atėjai kaip imperatorius, nu, tai tu jeigu įni, tai aš tenais ne... Nepersirenginėjau ten kokiu nors ar klaunu ar dar kažko, nu aš stengiuosi visą tai ir iš savo to biudžetuko, iš ten to data ir aš matau, kad ateitievo pavyzdžiui bus, tenais pamatys mane, kas nors kažkas kažką pasiūlys, kažkas ta ir kažkaip aš ateity turėsiu prisiminimų ir ten, nu tikrai bus kažką parodyti, kad Anukam, įdomiau, jo, kad ir pačiam, tipo, taip įėjęs aš pralaimėti kovą, negaliu tiesiog. Anukėlė, teik čia. Aš žinai, kad tavo senelis buvo imperatorius. Žinai, kaip tie mimai yra, kad sakysiu draugam, kad čia yra, sakysiu savo vaikam, kad čia yra ten Michael Jacksonas arba kur ta, nu žinai, ir ten kur tipo vos panašus. Ar savi rodys? Sandra klausia tavęs. Per jūsų kovas bendravimo elgesi matosi, jog bandote pamėgdžiuti garso pasaulinio lygio buvusi boksininką slapyvardžiu Prince Nassim. Kodėl nebūnate savimi? Nu, pamėgdžiuti, ką žinau, iš tikro tai nėra taip, kad aš ten mėgdžiu ar bandau visiškai viską atkartoti. Aš bandau pasisemti inspiracijos iš daug... Nu, daug tų pasisekusių žmonių, žinai. Dabar gal klausimas, mano, toks apie tą heitą ir, pavyzdžiui, kaip tu su tuo tvarkaisi. Nes kai esi mokykloje, ten, žinai, gali su kažkuo vieno nesutarti, kai esi tenai, sakykime, tai su sporto salėse sportuoja, ne, tavęs gali nemėgti tai priešininko treneris. Kai esi didžiosiose arenose, ne tik ploja, ar ne, daug kas ir būdina, tipo rimkienzo, netikras kovotojas, pavyzdžiui, ne, taip vadina, sakykime.
Kaip tu į tai reaguoji? Kaip tu namuose pervirškini tą psichologiškai? Nes aš, pavyzdžiui, būna man, paskaitau neigiamų komentarų ir galvoju, nu atsakyti neatsakysi. Kaip dabar reaguoti? Nesusitiksi į gatvį to žmogaus, nu, o jeigu ir susitiksi, dabar, pavyzdžiui, neigiami komentarai man šiaip gal apie kitus kažkai žmonės sukelia neigiamas mintis, žinai, ir aš bandau tą kažkaip tai sutvarkyti, susidoroti. Kaip tavo galvoje, kas vyksta? Man tai kaip tik kažkaip padeda ir motyvuoja mane, galvoju, nu, ten kažkai, kartais būna visiškai nei tema, ten, pavyzdžiui, tenais, pavyzdžiui, būna mano kovos ten įėjimas, nu, bet va, pralaimėjo, sako, kažkas komentaruose rašo, tik ar laimėjo. Ai, nu, bet tai nesvarbu, vis tiek lemiškai ten kažką, žinai, neturi ką pasakyti. Ir va tas man labai patinka, kad, žinai, man pavyksta tas kovas laimėti, aš daug labai įdedu dėl to, kad aš laimėčiau tas kovas ir... Palauk, dar kartą pakartą klausimą. Kaip tu dorojasi psichologiškai? Pasakai, tau padeda? Padeda, jo, padeda. Va, nu, tipo, čia galvoju, nu, įrodysiu aš jam ten dar kažką. Kartais, aišku, pamastau, nu, kaip nervuoju, kaip norėčiau ten, nu, žiūrint, priklauso, kaip nuotikas. Bet stipriai dėl to tu neišgyveni? Stipriai ne, tikrai Dabai, neišgyveni. Labai, svarbiausia. Kai aš einu kovot, kai aš einu daryti tai, ko, nu, kas, koks yra mano tikslas padaryti, tai tada aš taip jaučiuosi, aš esu toks, tenais iki to laiko, kol paskelbė verdiktą, laimiu, jėga, nusileidžiu, tik išlipu iš ringo, vėl aš paprastas žmogus ir man tenais, kad mane tenais būna taip ir vadina, kartais ten kur nors riptizo klube aš sėdžiu, o imperatorius, reikia, tai jis nesusigėsti. O ką ten veikia striptizo klube? Aš matau, dažnai tu ten striptizo klube lankais. Kas šitavo apsauginių ten dirbė? Ne. Nėra taip, kad dažnai, bet porą kartų esu. Nu, dažnai. Su manim palyginus, labai netgi dažnai. Aš iš vis neinu. Tai taip, ten per kokius draugus. Grinai. Na, jo, aišku, negi tu pats eisi. Draugai įtempia. Vienas neįtempia. Varom, Grimkenzio, prašau, varom. Varom, daugiu. Bet tavęs, mums tai bus liūdnas, tripakė. Je, nemokam kainą. Varom, mergusgi tave taip mėgsta, įleis nemokamai, varom. Pasakau, kaip yra. Ką veikis, tripakė? Tai taip, pabendrauti su moterim, kai jūs sako. Taip, taip dienos metu, kiek yra žmonių, dienos... tau neužtenka, tu nori eit vakare, atsidarės tripakas, pagaliau pašnekėsiu su normaliom mergom, taip? Kaip tai atrodo? Papasakok. Ne, aš jau sakau, kad yra buvo, tai va tas, man labiausiai įstrigo, kad net va, pavyzdžiui, striptizo klube, net va buvo ne taip, kad sako, va, imperatoriau, kaip laikais ten ir taip toliau, nu, tas man labai jokingo. Ai, šiaip, supratau. Jo, dėl to tu reini striptizo klubą, nes tave tenai irgi vadino imperatoriu. Ne. Namonė aš negrįžtu, ten sunau, o aš stripakė, aš imperatorius. Gerai, tai ten visus pinigus savo palaidai? Ne. Investavimas, tai vadinasi. Investuoji. Į kur investavai? Aš investavau į jos... privačių šokį. Į jos kairę silikoninę krūtį, dabar jį priklauso man. Akcininkas. Į šokius privačius, ar ne, investuoji? Į atsiminimus, kitai. Gražiai mes išverskim šitą. Kiek jau esi palaidojęs pinigų stripakė? Nedaug, ten tik kokius 300 gal. Nedaugiau. Nes tu alkoholio kaip ir nevartoji. Nevartoji, jo. Vandens atsigėlis ten iš krano. Vaišint irgi ne, nes nu, aš rūpinuosi jų sveikata. Teisingai. Ir ką, tik tais nebent... Kiek stripako esi buvęs Lietuvoje? Trijuose, ne? Visi Kaune? Vienas. Ir aš kiekvieną kartą, kai nueinu, kiek buvęs, tai įsimyliu, atrodo. A ne? Tai trūksta... Turi tokią energetiką, bet va dabar, tai ačiū Dievui, va pradėjau kažkaip nebežiūrėti suaugusiam filmu, kaip dabar šis pasiruošimas. Ir ant tiek pasikeičiau, kaip žmogus, manęs jokie moteris nebegali palaužti ir pritraukti prie, nu, ta prasme, pritraukti prie savęs tais visais erotiniais būdais, kaip seniau, kad galėtų, va tenais, pavyzdžiui, jau miegoti einu ir palaužti. Gladiatoris toks jau dabar jaučiuosi, va toks jau savo gyvenimo kalvis, jau, kaip sakoma, bet kokia mergina nusiuntus tenais, man, pavyzdžiui, dėl tų visokių suaugusiems filmų, man buvo toksai fetišas atsiradęs, žinai, kad pietkelnės, merginas mėsų, jau viskas, aš nebegaliu, ir dėl to daugelis tenais, kurios žinodavo ir tipo tuo žaisdavo, nu va, tai va, kažkaip sako, aš čia viena Vilniuje, čia ta, arba ten dar kokiam kitam.
Taip, aš jau iš lovos, tik tai net nepajutau, kai va mašina vedasi ir jau lėkiu. Ne, ką tu darai, įdomi, durniu, dabar rytoj keltis anksti, treniruojant ir lėkiu. Bet dabar tai visiškai, nu, ja, ten užmeta kokį. Tai va, sako, gal paimsi kažką iš tenais, iš sekšopo. Tai sakau, nusipirk. Susinervina dar kažką, žinau, taip. Čia kalba eina apie Fantazijas LT dabar, ne? Nu, grinai, toks žinutė. Tokia žinutė ir buvo. Klausyk, tai gerai. Fantazijas.lt klausė tavęs. Išvardink savo trys top sekso žaisliukus. Arba top trys prekes iš tenai. Pagalvokime. Smagus tas su elektrošoku. Kai tau duoda? Ne, ne, kaip pats. Tada antrankiai. Smagus dalykėlis, tada kokį dar dantai. Aprangytės žiauriai patinka tos moterim, visos pietkirninės ir. Kiek jau turim? Trys. Galvo, gal dar kažką. Klausyk, o ar norėtum tapti porno filmų žvaigždė? Esi matęs, kai būna tos porno kovos, pavyzdžiui, žinai, kur kovoja, smaugia, tada vėl porno, vėl smaugia. Ai, ne, nematė. Nesi matęs, Janas dar to. Janas, gerai, o porno aktorium norėtum tapti? Seniau galvojau, kad labai norėčiau. Kodėl? Nes, performintum gerai? Nes jo, manau, nu, man patinka. Vieną pamačiau irgi, va, irgi žinočiau, kaip išsiskirti. Vienas bičiukas šokdamas tik toko šokius tenais, va, tai viską daro, nu, tikrai atrodė tikrai kietai ir perneša emociją ir va, žiūrėčiau jo daugiau videokų, tik tais nežinau, va, ten, pavyzdžiui, šoka. Ten kažkokius daro besimilėdamas, bam, pasima peruką užsidedant galvos dar ten kažką, nu, ten tam, tos moters jo prikolino. Bet šiaip, ką, nu, man ta, nu, toks darbas seniau atrodydavo, kad, nu, tipo, labai fainas, bet šiaip iš tikro įsigilinus labiau, tai nelabai norėčiau, nes, nu, vis tiek jau man tas moterų keitimas, ten jų tiek dukinimas, tenas, tai jau čia yra darbas, jau čia seniau man atrodydavo, kad Tipo, o, čia moteris turi duoti, bet iš tikrųjų reikia ir save, tipo, tu duodi. Nes, nu, jau dabar atėjo pas mane gyvenime toks etapas, kad jau aš duodu tada moteriai. Nes, nu, tipo, tu stengiasi, tu save labai daug atiduodi savęs, besimylėdamas ir tu išleidi tą sėklą, o ne moteris išleidžia. Ir vis tiek tenais, nu, nebūna taip, kad 3 minutės pabūna ir viskas, bet vis tiek stengiasi viską, visas prakaituotas, nu, numet tikrai po 700 gramų, tai tikrai iš savo organizmo skyšių ir dar savo egzistencijos. Atiduodi savęs dar. Nu, o tai seks taipų daręs? Esu, jo. Kaip sekėsi? Neblogai, man savai patiko. Rodi kam nors? Ar kartu peržiūrėt? Kartu peržiūrėjom, po to porai artimiausiai. Čia, žinok, čia biškai blogai darim, pakartojam šitą, ne? Šiek tiek labiau to emocijos daugiau, dar kažkas. Skai čia iš tos pusės prašiau, atrodo dar. Kaip vertini, gerai pavyko, amateur? Jo, tvarkingai, tikrai. Tvarkingai. Kiek duotum balų? Atsakingai, 8. 8, šimtos. Klausyk, už tavo sąžiningus atsakymus, aš tau turiu dovanų. Štai. Fantazijos LT dovanoja tavo dovanėlę. Nori pažiūrėti, kas čia yra? Prašau. O, botagas. Indiana Jones'o asmeninis botagas. Reikia pabandyti. O. Atsargiai, nesusižeisi. Pastreniruoti reikia. Saviginai. Turėsi tokį, galėsi išeidinėti ringą. Ok? Ir ne tik, davai. Įsidėk, pasidėk kažkur tada prie savęs. Tokio neturėjai? Neturėjau dar. Baigėlė. Tik tai su daug tų vis. Džiugu pranešti, kad kiekvienam mūsų svečiui, kiekvienos laidos metu nepatogus klausimai dovanoja ir pačius maloniausius ir patogiausius žaisliukus, kuriuos mums įsteigė fantazijos.lt parduotuvė. Ten galite rasti visko, ne tik tai, ko gauna mūsų svečiai dovanų. Nuo pačių paprasčiausių fantazijų iki pačių išskirtiniausių. Čia galite rasti ir įvairiausių paprastų žvakučių lašinti vienas ant kito, arba merginos gali tiesiog su savim nešiotis mažą vibro lūpdažėlį. Tačiau rimtiem bičiam, tam, kad jūs galėtumėt padidinti savo apimtis, štai tokios yra pompytės, taip pat galite didinti savo ištvermę,
Satisfieris, toks yra pavadinimas, kuris viską pasako pats. Taip pat, jeigu merginos mėgsta puoštis arba yra tokių žmonių, kurie negali be ypatingai gražių drabužėlių, visą laiką į visom progom yra. Jūs galite būti nereali seselė, labai gražiai ir seksuali, arba pasipuošti kažkais tamsiais drabužėliais, kurie įneš jūsų savaitgalį ypatingo skonio. Tai yra fantazijas.lt online parduotuvė. Užsukit, apsižiūrėkit ir išsirinkit. Niekada nenustokit žaisti. Gabija tavęs klausia, iš kur pas tave ta arogancija? Tu esi šiaip arogantiškas? Eini kažkur mieste pasikėlęs abu? Ne, visiškai. Visada draugiškas. Tai kodėl apie tave galvoju, kad tu arogantiškas? Tai, arogantiškas esi. Kartais gal, kai storius darau, jeigu užduoda kokį labai labai tenais durną klausimą, kartais atsakau gal šiek tiek pikčiau, bet šiaip realybėje tai esu toks minkšta, švelni asmenybė, kaip koks meškinukas. Manau, aš save taip matau ir niekada tenais neatsakau, kad neturiu laiko čia nusifotkinti ar pašnekėti. Va, pavyzdžiui, ten nepažįstamas žmogus kokį maksimą užkalbina, būna kartais net pusvalandį užtrunku, nu taip, šnekam, išklausau ten kažką ir ten kokių patarimų. Niekada negaila ir tipo, nesuprantu jo. Čia tokie žmonės, kur tai prašo, tai tiesiog nepažįsta. Gali tipo, pasirodė toks įvaizdis arba ten kaip sako, kad tipo, žemini moteris. Nu, o čia tiesiog mano tokia meninė išraiška. Jeigu ten sakė, va ten, oi čia tipo, pusnogės moteris prie tavęs, nu tai joms gražu, man gražu ir tipo, viskas yra. Kur problema? Nėra problemos. Garsus ir autoritetingas sportininkas Sergejus Maslobojevas tavo kovą su viršilu pavadino šūdų krūva. Kaip dėl to jautiesi? Tai tuo metu buvau susinervavęs ir tenais kažkokia ego problema man buvo ir tada aš tenais paerzinau jį. Galvojau, galvojau, dabar ir aš paerzinsiu to ir į Instagramo story savo pasakiau, kad tipo, sekantį kovą po šitos, tipo, bus tikriausiai su Maslobojevu. Ne. Nu ir tipo, kaip jūs manote, sakau, ar baigsi šį kovą lygiosiam, ar aš laimėsiu, žinai. Ir tada jis ten supyko ir ten buvo ten mini toks Instagraminis konfliktėlis. Ja. Bet o kaip tu sureagavai klausyk, kai jisai tai pasakė, kad šūdų krūva, kodėl tai manai jis tai padarė? Ką, nu, nes gal pavydėjo dėmesio, nes sulaukė tikrai begalinio dėmesio ir ką žinau, ir čia, tipo, nu, tai nėra labai gerai, nu, tipo, sportui, nes tie žmonės, va, kaip, pavyzdžiui, aš, kur visą gyvenimą svajojau į tą kiaukį patekti, į dabar, nu, tipo, va, atėjo toks viršilą apie nieką ir, va, jau gali jisai kovoti su tuo, tipo, nu, dideliu vardu, va, pavyzdžiui, kaip aš, nu, kurį pasidariau be kiek laiko kovodamas, tenais jo kaudamas storius ir taip toliau. Ir jis, bam, jau gali kovoti ir, tipo, tokį biškį iškraipimą darau. Bet, nu, suprantama, nes, nu, tipo, jis labai akcentuojasi į savo tuos visus pasiekimus, o aš tai labiau į tokius gyvenimo potrius, bet irgi pasiekimus, bet nu, tipo, aš gyvenime nesu taip, kad va, būsiu pasaulio čempionas, ten laimėsiu UNFC diržą ir aš tiesiog sakysiu, aš, Dovydas Rimkus, UNFC čempionas. Ne, aš tiesiog esu Dovydas Rimkus, toks pat va, žmogus, va, bam, ten jau pasiekiu diržą, bam, ten kokį verslą padarau, bam, ten kokį nors dar kažką. Ir vis noriu gyvenime ten kokias kalbas išmok, dar kažką, vis kažko tu, nes pasieki vieną tikslą, turi dar kažkos. Ir dešimt stripakų. Jo, ir va, dešimt stripakų, dar kažko. Ten kokį nors 5 aukštų tenais pramogų zoną, dar ten visokių tenais, nu, visokių galima prigalvoti. Ir... Gerai, o tavo dar buvo toks atsakymas, kad man 21, Maslobojevo 33. Esi minėjęs, kad jis jau per seną sportuoti ir jam reikėtų užsiimti jogą. Ai, ten kažką tokio esu, kad galvau, kad jam 50, ten kažką buvau užmetęs, nes, nu, mano labai skiriasi požiūrės su jo, kad jis, gal, tenais man labai jokinga, kad jisai tenais į tas savo senas kovas žiūri, visada bando visiems sakyti, kad aš geriausias, bet aš manau, kad net nereikia to sakyti tenais ir tie žmonės, kurie yra geriausi, žinai, tai, nu, kam dar sakyti, jau ir taip aišku, žinai, kad tu esi geriausias, nu čia jau jam net nereik sakyti, nu tipo tituluočiausias, tai tituluočiausias, jam kažkaip yra kažkoks problemas, manau, su ego, nes, nu,
labai jisai nori tai pabrėžti visur ir tą tokį savo statusą reikšti, bet ką žinau, tai yra reikalinga, dabar manau, kad vis tiek jisai turi daug, daug vertingesnių dalykų negu tie titulai, turi šeimą, va, turi tuo vaikų, jais džiaugtis labiau, tenais, nežinau. Žodžiu, tu jo siundimas labai į pensiją jau, aš matau, ne? Pabiškai, bet manau, dar jisai gali tenais tą mačiau ir tą glorį dabar, kur čempionas tas Aleksas Pereira, jis jau jį buvo nugalėjęs, nu jau jam ten, nu bet gal iš protie, tiek daug nugalėjęs visų, nu, gal ir man tai pasisuks protas, kai tiek daug visko laimėsiu, kad norėsis tas ego problemos ar dar kažkas atsiras, bet linkiu, kad viskas būtų gerai ir atrastų gyvenimo džiaugsmą ir džiaugtųsi visko. Tai klausimas toksai, tai ar norėtum, ar tu norėtum kovos su Maslabojevu, ar norėtum su juo susikauti, esi minėjęs, kad norėtum? Ten ant bairio, ką žinau, nelab... Nu, jeigu už mano svorio kategoriją, tai tikrai būtų kietai pamatyti išsisausinus ir tikrai būtų didelė garbė. Nu, bet aš manau, čia praktiškai neįmanoma yra. Nu, įmanoma dabar, kai tai meta svorį žmonės, bet... O taip, tai ką žinau, nu, įdomu būtų, įdomi patirtis. Nebijotum? Nu, visada prieš kovas būna jauduliukas, tai... O kaip susidorojus to jauduliuku? Turiu... Ne vieną tokią strategiją, tai žiūrint, kuriam lygyje tas jaudulys pas mane, tai pati pirma tai būna, pavyzdžiui, kad galvoti, kad tiek daug treniruotėse kankinausi, kad dabar išėčiau ir pralaimėčiau, tai tikrai būtų beviltiška. Ir tada save sukaupiu ir ten tiek daug kankinausi ir man tiek daug stengiau, žinai, tiek daug visko atidaviau, kad aš tapčiau čia, kad aš būčiau čia ir kad aš visko pasiekčiau tada. Antras dalykas, tai kai būna, nu, sakau, kad priešininkas labiau bijo manęs negu aš. Ir trečias dalykas, tai būna, kai tenai su tais įėjimais. Dabar gal visus savo mintis įėjimus, kad tik įėjimas gerai pavyktų, kad tik gerai atrodytų, kad niekas nedingtų ir tada negalvoju taip apie kovą. O, įėjimas pavyko, liko tik su kovo, žinai. Ai, va, tai jo. Tai žinai, čia toks dėl savo minčių. Pergyveni negu dėl kovos, ne? Dėl savo tas mintis apie, o, lėma, čia susikata, čia gali tą. Nes irgi ten va, būna tokių minčių, va, ten mačiau, kad bičiukas žiauriai kietas prospektas, va, bam, gavo tenais į pakaušį porą smūgių, stipresnių, žinai, ir viskas invalidų tapo. Ir tenais, nu, va, tas labai baisu būna, va, tokių, va, visokių minčių ir, va, tokių kartais, va, galvoja, ar tikrai nori kovoti, ar negalėtum kažko kito daryti, ir, žinai, nu, va, tas biški gazina, bet, va, taip ir susitvarkai, va, su šitais trim būdais, va, stengiuosi arba, kad manęs bijo, arba, kad prisimint savo tas treniruotės sunkiausias ir ten, kad nevalgiau saldainių ir ten šiek tiek supykstu priešininkų per jį čia. Gerai, skalba. Sunkiausiai savo treniruotę prisimenu, kai nevalgiau saldainių. Ir tada sužvėrėjau. Arnas klausia tavęs, kodėl nekovoji prieš profesionalus, o su kažkokiais tai kultūristais? Kitą kartą pakvies dar geriau, kokį šachmatų čempioną. Čia aš kaip suprantu, visgi šaukiant tos kovos su Remigijum Viršiltu. Papasakau, apskritai, kaip ta kova, kaip kovą tą sugalvojot padaryti? Tai visų pirma, tenais kažkaip gavosi, kad... Tai, bet va, man tai patinka tokie, kad kur net nežino, va, matai, tipo, daug kas žino vien dėl, to, daug kas dėl tos kovos sužinojo, tenais per pusę pakilo. Tebe būtent turime. Jo, pakilo būtent man per pus tie followeriai ir taip toliau, ir nežinojo net... Padvigubėjo tavo followerio Instagrame, jo. Ne? Jo, nu, visi norėjo pažiūrėti, kaip greit tu jį iškirsi. Nu va, kas nežinojo, bet buvo, man rašė irgi ten... Nu, tai sako, mano mama pati net galvojo, kad nu, tu jokauji, tu matei kokio dydžio rankos, taigi tavo bus blogai. Aš tai tavo vietoj nekovočiau ir gruzina, žinai, taip, kur prieš normalius kovotis, nu, žinai, vizualiai tai atrodo stiek toks didelis milžinas. Tai ką, žinau, tai pala, o koks vėl klausimas buvo? Ir kaip apskritai sugalvojot su jo kautis? Tai visų pirma, tenais jisai įsivaizdavo, kad galėtų mane nugalėti, žinai. Nu, jis ten norėjo. Iš kur tu sužinojo, kad jis įsivaizdavo taip? Tai jisai ten per story šnekė, nu, šnekė. Ai, žodžiu, jisai galvojo, kad tai nujungtų žodžiu. Jo, galėtų jo nujungti, nes konfliktiškai vis tiek, prasidėjo. Jo. Nu, panašiai ten, jo. Mhm. Ir tada tenais, va, ten parašė, sako, ir įmanoma tokia kova. Aš parašiau į Bušido federaciją, žinai, ir jie sako, nu, įmanoma. Ir, tipo, pabandom tada. Ir pasakiau, ir man pačiam pradžiui bairis, o po to jau prasidėjo
nu, toks kaip ir jau duliukas, nes vis tiek, nu, ne, nežinai, ko tikėtis žmogaus. Gal jums malūna? Va, jeigu būn, ten kokį nors kvailą. Nes šiaip būna taip su naujokais, kai netu, kažkaip taip, ten kažką prasleidavo. Pavyzdžiui, mano akidobės tas lūžis buvo ten prieš naujoką, kur net nemoka normalinio tipo rankų laikyti. Ir tai bam, ir, o tuo momentu, kai ten su profesionalais, ten trankydavus, ten dar ir kaip, nu, tipo stipriai smūgiais, ten ruoždomės varžybom, ten, nes aš dėl to ir taip ir užsiauginau tą charakterį, žinai, kad nukrenti, atsistoji, eini į priekį, ten, žinai, ten būdavo. O čia va taip gavosi. Pusiai, bet tu konfliktuoji su dauguma sportininkų, aš kaip suprantu, toksai esi pakankamai konfliktiškas ir su Misiūnu irgi, ar ne, Arnoldu, tu esi pakonfliktavęs. nu, ten kažką šiek tiek paerzinęs irgi esu. O kodėl tu mėgsti erzinti? Tai visų pirma. Tai šou elementas tavo, ar tu nori tiesiog visus atlupti? Ne, tiesiog, jeigu mane, pavyzdžiui, labai, nu, įžydžia arba kažkaip, nu, tipo, mane nervuoja ir aš tada būnu kažkaip ne nuotikoje ar ypatingoje kūrybiškumo nuotikoje, tai aš tada galvoju, kad, nu, dabar laikykis. O Misiūnas tave kaip čia, erzina, nervuoja? Jo, jis ten klau, nu, dar kažką visada, ten kažkur netikrų kovotų ir bando visaip, žinai, ten lysti. Pakandžiato, ne? Jo. Ten citatas, ten metamės visur. Visą tai kada postą net buvo atskusi jį? Nežinau. Tai kada bus galimybė. O jūsų, kaip čia, ūgio svorio kategorijos tampa? Didesnis. Jisai aukštesnis, ja. Bet pagal svorį? Irgi didesnis. Tai tau reikėtų priaugti? Na, taip. Augimo hormono? Augimo hormono, jo. Pavalgit biškį. Tai įmanoma teoriškai kova prieš jį? Jo, įmanoma, jo. Tikiesi, norėtum sukovoti su juo? Nu, tikrai būtų įdomu, norėčiau tikrai. Manau ir dėmesio sulaukti, ir pačiam įdomi patirtis. Ir taip, jisai toks blogiukas, aš toks gerietis. Klausyk, geras klausimas apie realybės šou dabar eina. Rimkenzo, tai ar teko projekte pastuksianti kuriai nors ukrainietė į lizduką? Ačiū už atsakymą. Oi, geras šitas. No. Prašė nesakyti. Tai ir nesakyt. O kelias prašė nesakyt? Malonės. Tai ir nesakykim. Nesakykim. Tegul tai būna, va, zk, viskas. Išmėtėm rakčiuką. O kodėl tu nusprendė apskritai ten sudalyvauti tam realybės šou, papasakok? O, smagi istorija. Tai pas mane buvo labai daug tenais to streso ant to momentu, per daug dalykų jau buvo. Tai tenais gavau ten tą kontraktą į UFC. Mm-hmm. Buvo man kova labai svarbi, nes tikrai geras priešininkas buvo Estijoje. Ir aš turėjau ten, man buvo likę ten porą dienų iki kovos. Ir man draugas, per kurį tenais suderino, sako, čia tau yra neįlinė proga, sako. Sudalyvausi realybės šou, pabūsi su mergytėm, išmoksi, nu, patobinti savo rusų kalbos žinias, masažai, harmoni parkas, prabanga. Kada dar gyvenime tau tai pasiseks? Sako, kada, jo, 9 moterys, ten pora vaikinų. Aš sakau, aš jau noriu lėti. Tipo, man kova viskas ir aš per daug negalvojęs paklausiu vieno trenerio. Sako, jo, liek, čia viskas, šokinėdami džiaugiamės kartu. Ir tada sako, tik atsiklaus dar vieno fizinio trenerio. Ir tada sako, o aš jam skambinu, galvoju, nu, jis tikrai leis, tikrai, sako, galvos, kad irgi labai protinga čia mintis. Skambinu, nekelia. Nu, aš manau, kad jis tikrai palaiko šitą idėją. Jeigu tyliai, reiškia, neprieštarau. Tai bam. Aš pasakau, jo, sutinku ten tą konfidencialumo sutartį, bet kada, sakau, galiu pasirašyti. Ir po to, po kokių 5 atrašo, sako, tu juokauji, sako, tau jaugi kita kova, tau reikia ruoštis ir taip toliau. O ten vis tiek, sako, uždarytas būsi, kurį laiką nei sportuoti, nei ką. Tai taip gavosi, kad, nu, biškė. Nepasiruoši kovai? Biškė, nu, tipo, tuo metu, tai ten viskas, ten dar persirituliojo viską 100 ir daug visko ten buvo į nasau ir ten. Bet va tokį gavau pasiūlymą, sutikau ir visai po to biškį gailėjausi, bet... O kodėl gailėjausi? Nu, nes
galvojau, kad čia va, bus blogai, čia, kad rodys mane tenais iš tokios pusės, va, visokie nueinu į giminės balių, mažiau, mačiau, kaip sako, bučiavai su sena tarkasa. Kai tu tai reagavai? Sako, ten vos vaikščiant, ten vos šnekant, tai aš taip juokiausi. Nu, buvo labai taip keista, žinai, nes tipo, iš tikro daug kas matė, nu, ir, tipo, o ten viskas, aš su triusanais lakstau, šokinėjau, ten nesąmonės darau ir tipo, per daug jis jautės. Čia toksai, tokį mane pamatė, nu tokį, kur aš kartais per daug... Namuose ryte būtų. Namuose ryte buvo toksai šokinėjantis, lekiantis. Bet nu, buvo tikrai įdomi patirtis, šiaip nieko nekeiščiau. Nu, ką, to, nu, jau, kartotum žodų, nu, žodžių. Ga. Gal ir pakartočiau, nežinau dar tiksliai. Ar palaiktot ryšius su jo. Merginomis? Susirašyti, ten būna, pabendraujam, bet koks tenais ten buvo psichologinį ten tą spaudimą, jutau tai na savo, nes nu, tipo, pradžiui galvojau, kad tenais mane pasitiko kaip tipo, vaiką, tipo, o, mes būsim tau mamytės, taip toliau, o po to jau žiūriu, kad čia jau viena jau ten pasakoja, kaip jinai galėtų dėl vyro persikelti į tipo... į Lietuvą ir taip toliau, tai jau pradėjo man tokia biškė, per daug atsakomybė. Tu toks gražus, aš norėčiau nuo tavęs leliuko. Tai va, dar aš kažkiek noriu ant savęs pagyventi, dar noriu pasi... Pas dar leliukas jautiesi? Dar šiek tiek, jo, dar turiu dalykų, kurių noriu tobulinti savo asmenybį, kad galėčiau jau ten ir atsakingumą jau po truputį ir va, jau pats valgį darausi ir taip toliau jau po truputį. Ukrainietė tau darytų valgį? Nu, bet reikia ir pačiam mokėti. Karaliaus Mindaugo profesiniai susitikinėjai su mergina. Gan nemažai laiko. Kodėl išsiskyrėt? Jūsų santykiai atrodė gana šilti. Beje, atrodėjai ganėtinai pasileidęs laidoje meilė be sienų. Ar tu tikrai toks? Nu, ten buvo daug moterų vienoje vietoje. Nu, tu pratis, vis tripakė taip pat. Nu, tai aš ten porą kartų tik pas. Taip išvartį atrodo, kad kiekvieną dieną einu. Man taip atrodo. Ne. Tai su ta mergina, kur tenais susipažinom, tai ilgą laiką pradraugau 2,5 metų ar 2 metus kažkur. Tai ten viskas buvo kaip ir gerai, bet nu, ten nesutapo. Po to taip nesusi... Nu, buvau net ten vos nei būtinį gyvenimą persikelę, buvom tenais. Nu, bet kažkaip dar buvom per jauni tenais ir kažkaip... Man dar tas sportas buvo, nu, kaip ir dabar va daugiau galvoju. Aš to dėmesio per daug negalėdau rodyti ir nu, tenais taip gavosi, kad va, taip draugiškai išsiskyrėm. Pato. Tai tu ar pasileidęs esi? Aš buvau, nu, kai su jie draugau, tai nieko, niekada, jokia kita mergina, ne. Bet kai tik išsiskyriau, šiek tiek tų pasileidimų visokių buvo. Nu, kaip sakoma, kai buvau viename kelyje, tai dabar po visokius kelelius biškai palakščiau. Kaip tu supratau. Kaip maratonikas. Giliai nebridai. O dabar, kai dabar šį kartą ruošiuos, tai viskas. Jau moteris, neatsiminus, kada bendravau, kada susitikėt. Dabar tik vyrai. Dabar tik vyrai aplinkui prakaituoti. Rugilė klausė tavęs, ar kada nors gyvenime buvai ką nors įsimylėjęs, ar esi tiesiog pisuoklis? Ir taip, jo, ką, tai, jo, aišku, buvau ir ne vieną kartą taip įsimylėjęs. Ko buvai, pisuokliu? Ne, taip, ir tuo, ir tuo. Bet, jo, buvau įsimylėjęs ten ir užsienietę su įsimylėjęs ir ten dar ten visokių ir ten ir draugystį įmylėjau tikrai ten savo tą merginą ir tikrai labai buvo visko. O Kamilė vat klausė, kada pagaliau nustos elgtis kaip fuckboy, kada susitupėsi? Kada tipo susirasiu antrą pusę? Tikriausiai. Ar apsiženėsi gal aš viso? Tai dar... Dar šiek tiek, va, nu, tai aš manau, aš pradėsiu, nu, kai visas savo asmenybės, tas nesąmonės... Žudysi? Jo, išsiugdysiu kaip žmogus, kuris galėtų išklausyti normaliai, nes va, pats kartais save pagaunu, kaip, pavyzdžiui, su mama kokia būna irgi, negaliu aš kartais klausyti, kaip mane nervuoja, atrodo tik tais, man norisi tiesiog vienam kartais būt, visi aplinkui nervuoja, dar kažkas, nu, visokių tokių atsiranda, žinai, tai va, aš noriu, kad, nu, labai žiūrėtų viską pozityvą, mano treneris yra labai didelis pavyzdys, man kaip jis su savo antra pusė, dabar va,
vaiką pasigimdė ir kaip gražiai viskas sugeba jie ten kartu sutarti ir taip toliau. Tai aš dar jaučiu, kad man dar yra kiek per anksti, nes nu, turiu dar tų visokių šiek tiek ką padailinti savo asmenybėje. Klausiu tavęs dar Mantuelis. Ar esi kada nors turėjęs trisamą, ar net daugiau negu tris žmonės? Yra buvę? Yra buvę, jo. Kiek? Daugiausia tai, kad tris moteris. Gerai, skai. Ar jis visas buvo? Trimis aš okai. Tai jis buvo vienas su trim moterim, vienu metu. Nu, o trinukės buvo gal? Ir kaip sekėsi? Bliau, smagu. Papasakok. Kaip čia nutiko? Iš viso taip netyčia. Kadangi taip galvom, su draugeliu pabūsim tiesiog ramiai, pažiūrėsim. Tenais pabūsim, pabendrausim, pašnekėsim apie verslus, kažką tokio nesu visada. Mane labiausiai taip, va, kai koks draugas pasiūlo kažką apie verslus pašnekėti, kažkokias idėjas, tada iš karto mane pritraukė, žinai, o šiaip tai aš va, tingiu kažkur lėgti, iš tik pastaruoju metu. Tai va, jisai mane taip pritraukė, būnam ir sako, va, čia yra tokios pažįstamos pasidėti, nu, tipo, kavos atsigert ar patėlė, žinai. Nu gerai, tai ten kažkaip. Ir jis nuėjo miego tada. Ir kažkaip taip gavosi, netyčia. Tai, bet buvo įdomu. Kas pakūrė, jos ar tu? Jos labiau. Žodžiu, buvo nusiteikusios. Tai viena, buvom, kita žiūri jau pusnogė ir kita, nu ten kažkaip taip gavosi. Žiūri jau mane čia nurenginėje. Jau čia žiūri man. O, kaip faina, jūs čia mane maudysit? Jau mano džemperį matuoja, žinai. Patiko? Nu jo, įdomi patirtis. Įdomi patirtis. Jo. Bus ką vaikam papasakot. ko nedaryt. Mindaugas klausytojas, o ar esi merginai užvožęs? Nebent per bokso španingos. Ten lengvai, nu, gal miškį stipriau kokį pilvą, va, su kokį Julijos Tolerenku iš jėgos esu pasitrankęs. Stipriai smūgiuoja mergina. Jo, žiūrė. Ypatingai iš kuo, kai trenkia, tai atrodo, kad tikrai... Sunkvežimas. Karolina klausia, ar esi gavęs į veidą nuo panos? Jeigu taip, tai kaip stipriai? Ir ar duotum atgal? Man atrodo, esu kokią nors žuvį gavęs. O šiaip ten ką... Ten gal kokiuose santykiuose, jeigu esu prasileidęs, tai tada ten kokį nors metimuką į lovą padarai ar dar kažką. Nu, kažkokių tikrai netrinkimo veiksmų, nes čia nesąmonė. Nu, tipo, gali sužalot labai stipriai, žinai. Tai ten kokį metimuką ar ten kokį nors suspaudys stipriai pilvą, dar kažką. Nu, tikrai yra daug tokių kankinimų visokių lengvų arba spagalio, taip užsvoja dar kokį nors. Užbučiuoji ten, nu, visokių galima prigalvoti, žinai, kankinimų tokių mielų. Mėgsti kankin, žodžiu. Jo, mielai. Džiugu pranešti, kad kiekvienam mūsų svečiui, kiekvienos laidos metu nepatogus klausimai dovanoja ir pačius maloniausius ir patogiausius žaisliukus, kuriuos mums įsteigė fantazijos.lt parduotuvė. Ten galite rasti visko, ne tik tai, ko gauna mūsų svečiai dovanų. Nuo pačių paprasčiausių fantazijų iki pačių... išskirtiniausių. Čia galite rasti ir įvairiausių paprastų žvakučių lašinti vienas ant kito, arba merginos galite tiesiog su savim nešiotis mažą vibro lūdažėlį. Tačiau rimtiem bičiam, tam, kad jūs galėtumėt padidinti savo apimtis, štai tokios yra pompytės, taip pat galite didinti savo ištvermę, Satisfieris, toks yra pavadinimas, kuris viską pasako pats. Taip pat, jeigu merginos mėgsta puoštis arba yra tokių žmonių, kurie negali be ypatingai gražių drabužėlių, visą laiką į visom progom yra. Jūs galite būti nereali seselė, labai gražiai ir seksuali, arba pasipuošti kažkais tamsiais drabužėliais, kurie įneš jūsų savaitgalį ypatingo skonio. Tai yra fantazijos.lt online parduotuvė. Užsukit, apsižiūrėkit, ir išsirinkit. Niekada nenustokit žaisti. Jeigu pasaulyje neliktų moterų ir liktum tik su kitu vyru, kaip manai, būtum viršuje ar apačioje? Eglė klausė. Kak šit durnas klausimas? Ne, nežinau.
Ne, neturiu ką pasakyti, ne, nesimylėčiau. Nesąmonė. Ko tu medikus žiūri? Ja, kvieskite greitai, man bloga. Ernestas klausia, jis sako, kad sportininkai turi mažą penį ir savo galę kompensuoja sportu. Kiek centimetrų pas patį? Ja. Jis gal nori patikrinti. Ernestai atlieka. Ar mokykloje patyrei patyčias, o gal buvai tiesiog lyderis? Tai aišku, būdavo visokių dalykų, nu, ten, kam nepatinki ten ar dar kažką. Nu, ten turėdavo ašgi ilgus plaukus vienu momentu iki čia ir kartais palazdodavo, kad ten mergaitė ar dar kažką, nes mano mama labai sakydavo, kad tau labai gražiai tinka ilgi plaukai, ten fotosesijose būsi čia ta. Ir manikenas jau buvo. Jo, o močiutį labai nepatikdavo. Tai močiutė, kai nuveždavo vasarą, mane apkirpdavo, kai nuveždavo į kirpyklą, o tada mama su močiutė nebešnekėdavo. Ten, nu, tokia, žinai, tokia tarpusavį. Aš visą žiemą auginu, o tu čia sugadinėjo plaukus, pažiūrėjau, kokias garbanas. O išskirtinis mano sumausis. Man čia nebus čia kaime. Nesąmonių. Nesąmonių. Tiek šampūno nėra čia pas mus. Va. Ok. Kokia esi didžiausia gėda turėjęs prieš mamą? Daug jaučiu. Dabar pagalvokim. Gal kai atidarė duris, tada. Bet gal ar ne. Gal čia ne didžiausia gėda. Kaip ką padarė? Atidarė duris? Jo, man kai atrodo. Tu ką? Ja, skaičiau knygą. kai tu smaugiai peliuką? Ja, ir išau plaukus. Tu čia man po kambarį nebėgiosi. Ką tu čia darai? Kam tu čia keturiom lakstai taip? Pusnogė po mano kambarį. Mama, aš nežinau, kas ji tokia. Labai daug šitas tavo klausimų buvo apie tavo stilių ir daugiausiai laikų Facebook'e yra sulaukęs šitas klausimas. Algis klausė, kokią traumą gyvenime esi gavęs, kad nusprendėjai, kad štai, noriu tokios šukosenos. Šitas geras. Gal koks per stiprus smūgis, bet iš tikro tai man, nežinau, iš tikro tai Instagram'e pamačiau ant tokio reiverio, atrodė labai gerai ir jisai labai linksmai keldavo stories ir galvojau, ne, kaip būtų fainai, kad tiek daug kūrybiškumo pas mane būtų bairiukam. Nes, nu, žiauriai patiko, man ten toks Markas Klatenburgas. Ir aš galvojau, nu, įdomu būtų pasibandyti ant savęs tokią šukosiną. Ir aš pasibandžiau ir žiūri labai sulipo. Ir man pačiam labai patinka, nes aš galiu su šita šukosina ir skyrimą pasidaryti, žinai, ir tenais toks būt, galiu atgal susišukot plaukus, ten iš viso kaip intelektualas, ten bibliotekininkas. Žodžiu, daug variacijų iš vienos. Jo, aš gerai su jo jaučiuosi ir labai nedaug reikalauja to. Priežiūros. Aš manau, mes tikrai visi susidurėm kartais su tokia situacija, kai taip norisi kažką tai pasižiūrėti. Delfis jau nieko neberodo, nepatogus klausimai jau pasižiūrėti, daugiau internete nėra nieko naujo ir šviežio, net tas pats Netflix'as jau mums yra atsibodęs. Ką reikia daryti? Keisti savo lokaciją. Ta labai paprasta padaryti su Surfshark. Tiesiog pasikeitė savo VPN'ą ir toks jausmas, kad jau būtume kokioj Amerikoje. Ten mes galime pasijungti prie amerikietiško Netflix'o, HBO Max arba pasidaryti savo Disney Plus, kuriuose rasite dar daugiau įvairiausių dalykų, kuriuos galite žiūrėti. Tai tik vienas iš privalumų. Ir antra priežastis, dėl kurios verta pakeisti savo VPN'ą ir lokaciją, tai yra dėl to, kad jūs galite rasti daug pigesnių lėktuvų ir viešbučių bilietų internete. Iš užsienio, kaip žinia, kartais galima surasti lėktuvo bilietų net 100 eurų pigiau. Tad pabandyti iš tikrųjų yra verta. Ir be jokios abejonės, aš jums turiu dovanų. Net 83% nuolaidos ir dar 3 nemokami mėnesiai papildomai, jeigu tiesiog panaudosite kodą nepatogus. Gero naudojimo, malonaus žiūrėjimo. Klausė mūsų draugas, atsakingas už teisingą ir gerą VPN pakeitimą, Surfsharkas. Šiaip tu mėgsti pažiūrėti online filmus sėdėti? Mhm. A ne?
Nes su Surfsharku gali, pavyzdžiui, pasijungti prie užsienio kanalų. USA, Netflix, pavyzdžiui, Disney+. Čia kaip pakeičia tavo lokaciją. Jo, HBO Max gali pasijungti ir panašiai, arba šiaip kažkur tai VPN'ą savo pakeisti, jo. Jeigu tau reikia. Tai žiūrėk, kaip dabar, pavyzdžiui, kovoji ir tau reikia ilsėtis. Krepšininkai, žinau, kai tarkim tarp varžybų jo. Turi kažkokią pertrauką. Ar tu galėtum išvardinti top 3, ką Rim Kenzo žiūri, kad būtų kietas? Kad kietas būtų? Nu, taip, aš ne, kur Rambo filmus ar ten panašiai. Ai, tenais, kur tipo savo inspiracijos pasižiūrė. Taip, sakykime, arba filmus kažkas, tai... kur tave įkvėpia arba pakrauna. Tai man tai labai patinka komedijas, o pažiūrėt pastaruoju metu, va dabar, kai man beveik niekas atrodo netikė džiaugsmo, noriu greičiau tik valgyti, žinai, tai va dabar pastaruoju metu nulekiu su paspirtuku vienas, prasilekiu iki... Iki... Klaipėdos yra ne, atgal. Ne, tiek daug tai ne. Jeigu, turė, jeigu būtų tiek baterkės, tai lėkčiau tikrai. Jeigu nuo powerbanko galima būtų pasikrauti. Bet dabar tai va nulekiu į kiną, va vienas atsisėdžiu, nusipirku savo bilietuką ir vienas sėdžiu, žiūriu ir tiesiog mėgaujuosi, žinai, niekas nekalba ten, nu, prie pat, žinai, ten kokia mergytė nededa rankos ant kojas, dar kažką. Varšas. Tiesiog va, atėjo. Varšas, visi tai visi lysdau, tos panos lenda, nu... Nu, aš užjaučiu, laikykis, stiprybės tam. Ačiū. Dabar man sekasi gerai. Autogidas klausė tavęs, mūsų draugas. Ką nelegalaus esi daręs mašinoje arba vairuodamas? Pagalvokime. Ja, esu telefonų naršysis. Toks blogas tu? Jo, esu bandęs, pavyzdžiui, išsilaikiau teisės ir galvau, nu, čia visi kieti... daro tos videkus, kur ta, ir aš visada noriu permuštus, žinai, ten tipo originalumu, tai va, pasileidau muzikytę irgi ten tą savo pirmą mašiną, tai pasiėmiau ir priešais policiją, žinai, ir filmuoju, žinai, čia, kad tipo, tuf, ant švyturėlį iškart policijų, taip tik tai su telefoną numečiau, labdienas, sako, tai, sako, prisipažinsi ar ginčysi, taip, prisipažinsiu, sakau, Ir viskas. Taip, tik visas gyvenimas irgi prabėgo per akis. Galvau, ar sėsi cypę 10 metų? Nu, tai jo, galvau, gal net pasodinus, aš nežinau, žinai, ten tų įstatymų nieko. Kas dabar čia bus, nežinojau. Ir galvoju, sako, važiuojame į aikštelę, galvau, mano pirmą mašiną tims. Viskas ir teisės prarasiu, viską, ir jau toks nuliūdęs. Ir galiausiai, ačiū Dievui, kad tik tais gavau ten baudą, po to ten tos kursus tipo praeit, nes žalias lapas. Ir viskas, ačiū Dievui, gerai susitvarkė. Išgyvenai, žodžiu. Jo, ačiū Dievui. Donatas klausė, tiek viešinėsi, tai klausimas, kodėl nepasiskelbėjai, kai Vilniuje įvažiavai prieš eismą ir suplakėjai mašiną ir dar apšūkėjai mergaitę, kad ji prieš eismą važiavo? O, aš taip nebuvo, neapšūkiau tikrai. Tenais į močiutę tokiai likiau. Ir nu, buvo labai daug streso ir labai liūdna ir tipo, nu, man nebuvo tenais tokio vaibo, kad dalintis ten kažko, nes čia tikrai netoks dalykas, žinai, kad dalintis ir labai labai, nu, tipo, gėda man buvo dėl to įvykio ir nefainai, nu, dėl to, kad aš taip nu, pasielgau, nes aš sumaišiau tas ten ženklą, ne taip supratau, galvojau, pagreitinsiu, nusileisiu ir atsitrenkiau taip kaktomušą ir ten labai atsiprašinėjau močiutės, o močiutė norėjo ten manęs mušti. Po to atlėkė dėdukas ten ir jos vyras ir mane ramino labiau negu ją. Tai labai džiaugiausi tada jo draugė ir pasakiau jam, kad gal kada nors kokiam gimtadienyje susitiksim. Jis labai apsidžiaugė, apsikabinom ir išlėkė. Bet va, tikiuosi viskas... Žodžiu, viskas draugiškai baigėsi, jo, ne? Jo, tikiuosi, nu, ten pagal draudimą susipilnėm, tai turėtų jai ten atmokėti, tai viskas labai džiaugiuosi, kad be nesam. Nu, tikiuosi, kad jos, jinai ten labai mylėjo tą mašiną, dėl to labai ne... Nu, supratom. Už tavo gerą širdį ir atvirumą aš tau dar dovaną norėčiau duoti. O, jai. Įsivaizduoju, kaip gerai. Shipzy.com, kurie siunčia prekes iš Amerikos, paprastai, patogiai ir greitai, turi tau dovanų. Tiesi iš Amerikos? Nu, vat būtent. Prašau. Žiūrėjom. Shipzy. Išpakuosim, pasižiūrim. Dabar.
Tai dovana yra susijusi su Šibzi talismanu Meškėno, kuris yra atsakingas už nuolat pagrobiamas geriausias Amerikos įvairiausius dylus tiesiai iš pamerkiečių nosių ir atkeliaujančius į Lietuvą. Jis saugo Rimkenzo keliaujant į artimiausias kovas nuo įvairiausių pagundų. Jis galės tave apsaugoti. Antra dovana, kad padėtų susikaupti ir laikytis celibato, net jeigu merginos bus itin atkaklios. Oi, kaip gerai. Tai va, apie shipzy.com apskritai galima rinktis iš gausybės skirtingų kategorijų prekių ir įsigyti originalius vardinius produktus. Shipzy.com siunčia kokybiškas vardinės prekes iš Amerikos tiesiai į Lietuvą. No, no. Žiūrėkime. Triusikai. O, geras, jaurus, pažiūrėk. Užrakinta. O kitas parodik, talismanas. Ten. O, meškėnas, ja, piktas. Oi, geri. Pala, jo. Geras? Žiauriai patiko. Tai dabar kuris, klausyk, čia nuo celibatinis, labiau įdomu, meškėnas, ar labiau, užraktas? Labiau užraktas. Labai gerai. Labiau užraktas. Rimkenzo aplodismento, bet... Dėkui, dėkui. Klausyk, niekas pas mus neišeina paprastai, jeigu neatlieka skambučio, tai aš norėčiau tau irgi mesti tokį iššūkį, kad tu padarytum nedidelį skambutėlį. Treneriui gal paskambinam? Galim. Davai. O galima savo išsirinkti, ką pasakyti tipo treneriui? Ką tu galvoji? Ten galvojam pasakyti, kad tipo vienam treneriui paskambinti tokiam piktam, kad aš užmiršau salę ir kad tipo paklaus noriu, ar tipo, ar jis televizorių tipo pasiskolino gal. Nu, nes tipo, kad išnešė teliką. Buvo, žodžiu, atėjau, tipo, esmė, atėjau salę, treneri, o jūs televizorių pasiskolinot? Jo. Ne, ne. Sus ne. Ai, blema, nes aš buvau pamiršęs užrakinti salę, dabar buvo atrakinta, tipo, ką daryt? Davai? Jo, davai. Bet iš savo galėsi paskambinti, kad jisai? Gerai. Ne, nu, savo čia bus baisi. Tai vienintelė proga, kada galima taip suklausti. Davai. Tu pasakysi, bet duok ir jam biškį pakalbėti, gerai? Mums labai svarbu jo reakcija. Važiuojam, pabandom. Labą dieną. Labą dieną. Gal jūs pasiskolino televizorių vakar, nes va, aš atėjau ir žiūriu, kad televizorius nėra. O vakar aš paskutinis vedžiau trefkę ir nežinau, o daviau. Aš jau salėj, tai nu kažkas. Tai va, reikia pasižiūrėti gal. Gal matas gal pasiskolino, nežinau. Bet niekas nieko, ten duris nelaužtas, nieko. Ne, lyg ir ne, viskas gerai. Nes ne, aš žinau, kad aš jau salėj buvau paskutinį buvo, kartą. Ne? Ką tai? Nu, ketvirtadienį. Ar kada aš jau ketvirtadienį? Jo. Nu, ketvirtadienį nebuvo salėj, iš viso biškai sirguliuoju, žinai, tai... Nebuvo, ne, žinau, daugiai, ne. Tikrai nieko nežinau. Ai, tai... Tada ką daryt, nes matas dabar nekelia. Tai nežinau. Tau reikia teliko? Ne, man tai viskas... O tai ką, jeigu pavokia viskas gerai? Salėj. Bet ta prasme, kad durys užrakintos, viskas buvo, ne? Nėra ten, kad kažkas išlaužta būtų. Ne, išlaužta tai ne, bet va, aš neatsimenu, ar aš tikrai užrakinau, nes buvau davęs tokiam asmeniui, kad užrakintų padėtų po plytą. Bleba, tu daugiau taip, taigi ne, bleba, nu, mes jau kalbėjom ir su Vytu, nedarykit tokių nesąmonę. Nedarykit tokių nesąmonę. Nu, va, skubėjau. Nepalikinėkit niekam iš viso rakto, jokiem asmeniniam, jokiem neasmeniniam. Tik tai, kas turi raktus ir viskas, jūs ten užrakinat ir viso. O tai ką reikės atpirkti dabar teliką? Nežinau, neba, kur tas. Nu, reikia, nu, aš pasuksiu irgi, matai, klausiu, kas ten yra. Gal jisai. Bet, neba, keista, ką aš žinau. Simonas gal, bet tai niekas nebūtų vienas daugiau, gal matas tik tai. Tikriausiai tada nugalo, bet tai turi namėgo. Matas, aš žinau, kad matas, man atrodo, nes jisai kažkaip, aš jaučiu, kad jis, nu kažkaip jis viską pradėjo tempti ir iš namų, pardavinėti, gal kas jam negerai? Matas. Jo. Matas Tabuliauskas. Jo. Nesupratau. O
aišku, jūs čia žinot tokią nesąmonę. O jūs nemanot? Nesupratau, su kuo čia kalbu? Treneri, čia jūs kalba dabar su tokiu Rolandu Mackevičium. Rimkenzo yra laidoje nepatogus klausimai ir jis tiesiog prigaudinėja, skambindamas jums daro nedidelį išdūrimą. Nepykit. Jisai su manim studi ir net nežino, ar kur tas telikas, manau, jisai vietoj. Supratau, viskas gerai. Neišgazdinam jūsų stipriai? Ne, neišgazdinam, bet ir gavot. Gerai, smagu, ačiū jums labai, nepykit. Kad prigavo, tai taip, tikrai taip. Nu, fainai, ačiū jums labai, geros nuotaikos, geros dienos, iki. Gerai, gerai, visu. O kas tas Matas Matuliauskas yra? Matas Matuliauskas, va. A, tu? Mūsų šios dienos seselė. Tai negalėjo patikėti, kad tu neši viską iš namų. Iš namų ir iš ten išneši, žinokit. Jo, aš tikrai labai ramiai. Nu, fainai, aš to labai. Blemba, geras pokalbis, man labai patiko. Malon. Taip, sėkmės tau kovoji, blemba, iškiai. Jau, kaip bandys. Gerai, aš čia su loseriais nenoriu nieko bendro turėti. Neturėsit niekada. Gerai, gerai. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? Autogidas.lt protingas pasirinkimas. Gelomeritol. Prašom įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai.